Taigi, kas yra tos kognityvinės schemos? Kognityvinės schemos tai giluminiai neracionalūs įsitikinimai, ateinantis iš vaikystės ir veikiantis automatiniu režimu. Ir kokie tie neracionalūs įsitikinimai? Dažnai, kai žmonės kalba apie savo problemas, jie sako, aš visada toks buvau. Arba kiti žmonės duoda patarimus, siūlydami ką nors pakeisti ir tie patarimai neveikia. Žmogus vis tiek bejėgis. Na, pavyzdžiui, jeigu žmogus visą gyvenimą buvo, nežinau, drovus ir negalėjo parodyti savo jausmų. Ir jam dabar sakysi, kad na, tai gal tu čia kažkaip daugiau pasakyk komplimentų, ar nežinau, ar ten, gal kodėl tu neverki niekada. Tai jisai sakys, na, aš to negaliu pakeisti, aš esu toks ir viskas, aš vaidinsiu, jeigu tai darysiu kitaip. Tai štai čia yra jau toks giluminė asmenybės dalis, gilus dalykas ir, na, faktiškai, jisai tikrai keičiama sunkiai, tai yra ta schema. Ir dabar galvodami apie save galime paieškoti tų kognityvinių schemų. Pavyzdžiui, pagalvokite, gal kartais nuolat nukenčiam nuo tam tikro tipo žmonių. Čia vat, pavyzdys toksai, kad jeigu mergina turi alkoholiką tėvą, kažkokiu tai būdu jinai randa alkoholiką vyrą. Arba galbūt kažką tai jau daug kartų patyrėme gyvenime, vis tą pačią problemą vis patyrėme. Schemos atsiranda, kadangi vaikystėje tai buvo pats geriausias būdas prisitaikyti. Tas žmogus su nuslopintais jausmais greičiausiai turėjo per daug emocingus tėvus, kur bet koks jausmo parodymas būtų sukėlęs aliarmą, pykti, dar kažką. Tai tas žmogus, kuris įpratęs yra, kad su juo blogai elgiamas, jisai pats renkasi, pats netiki tais žmonėmis, kurie su juo gerai elgiasi, pats vėl išsirenka tą, kuris su juo blogai elgiasi. Taigi, tas būdas tiko ir tai su mumis buvo padaryta. Schema nereiškia, kad mes patys ją pasirinkame. Ir tada, kai įsijungia schema, mes į kažkokią tai gyvenimo situaciją sureaguojam labai greitai ir labai jautriai. Jeigu mes buvome kažkada palikti, jeigu mus kritikavo, ignoravo, tai mes tarsi turime tam tikrą alergiją kai kurioms gyvenimo situacijoms. Jau reikia labai nedaug iš aplinkos, kad mes pradėtume tai jausti. Ir mes galime pradėti elgtis kaip vaikai tose situacijose. Na, pavyzdžiui, jeigu vaikas gavo patyčių mokykloje ir štai jis ateina į naują, ateina darbe, mato bendradarbiai sėdi kažkur tai pietauja ir jam atėjus kažkas tai tarpusavį susižvalgė ir nusijuokė, jam gali pasirodyti, kad čia taip pat iš jo tyčiojas ir jis labai stipriai tai sureaguos. Taigi schemos paleidžia tokius stiprius jausmus kaip nerimas, pyktis, pasijuntam staiga sugniužę. Ir net jeigu turime gerą karjerą, gerus žmonės šalia, mums vis tiek sunku patikėti tais pasiekimais. Taigi, žmogus, jeigu žmogus bent trumpam susigaudo, kaip jis masto, kai kyla stiprus jausmai, jisai gali tai pakeisti. Nes schema yra destruktyvi. Mes leidžiame su savim blogai elgtis, mes panikuojam, kai to nereikia, mes darom nereikalingus veiksmus, mes sustingstam ir neišreiškiam savo norų. Na, aišku, schemos susikuria labai stiprių emocijų pasekoje. Jos nėra, vat, kaip sakyti, pesimistų, netapsi vien dėl to, kad na, kažką neteisingai sugalvoji. Tu daug kartų turėjai patirt kažką negero, kad pradėtum jau nebematyti ateity galimybių. Taigi, atsiranda stiprių emocijų pasekoje, dėl to gana stiprias emocijas reikia pergyventi, kad tos schemos pasikeistų į kažką naujo. Ir jokiais būdais dėl to patarimai ir neveikia, nes patarimai yra tik žodžiai. Žmogus turi iš tiesų patirti kažką tai naujo, emocingai patirti kažką tai naujo, gero, ar patirti terapiją, ar patirti savo gyvenime, kad tokius giluminius dalykus galėtų pakeisti.